Sveiki visi, aš esu Vardumantas ir šiandien sugalvojau rašyti savo pirmąjį YouTube video. O video prasmė ir esmė yra tiesiog jums pristatyti savo kelionės planus kitiems keliams mėnesiams. Tai vat, o planai labai paprasti, tiesiog sugalvojau pravažiuoti visą kontinentinę Europą. Kelionę pradėsiu šiauriausiame Norvegijos miestelėje pavadinimu Kirkenes ir kelionės pabaiga bus piečiausiame Portugalijos miestelėje pavadinimu Sagres. Kelionė turėtų užtrukti apie 2,5 mėnesio, gal šiek tiek stengsiuosi tilpti į mažiau, bet you never know. Tai viso maršruto ilgis yra 7600 km. Visą kelionę važiuosiu dviračiu, self-sufficient, kas reiškia, kad miegosiu palapinėje, wildcampinsiu, maistą gaminsiu pats kiek išeina. Ir tiek. Tai tokia ta kelionė. O kaip sugalvojau šitą kelionę, tai iš esmės tiesiog jau labai ilgą laiką kirba mintis ar noras išvažiuoti ilgesnę kelionę, kadangi turiu 2 šunis ir žmoną, tai kaip ir esu priklausomas nuo dar papildomų atsakomybių. Tai tiesiog taip visko mesti ir važiuoti negaliu, taip pat turiu savo darbą, tai šitoj pusėje irgi reikėjo viską nutraukti, stabdyti ir viskas. Tai žmonos sutikimą, leidimą ir padrąsinimą gavęs, nusprendžiau, kad vėlgi niekada nebus geresnio laiko nei dabar ir reikia savo tą svajonę pildyti. O dėl pačio video, tai tiesiog įkvėptas kitų kūrėjų, keliauninkų, tiek Lietuvos, tiek užsienio. Pagalvojau, kad būtų labai gera mintis taip pat visą šitą kelionę įrašinėti. Galbūt labiau net savo, kad galėčiau grįžęs ar kažkada senatvėje pamatyti, kaip man viskas sekėsi kitomis akimis. Bet taip pat gal atsiras keli žmonės, kuriems irgi tą mano nuotykį bus kažkiek įdomu stebėti. Tai va tokiu tikslu tas kanalas pavadinimu Old Man on the Bike ir atsirado. O toliau dalinsiuosi tikriausiai keliais video su visu savo pasiruošimu kelioniai. Tai kokią įrangą perku, ką naudoju, ką darau, iš esmės kaip ruošiuosi visai kelioniai. Toks trumpas intro apie mane šį kartą ir kviečiu stebėti. Tai tiek už jūsų dėmesį ir iki kitų kartų. Okay, let's go.